Not too much. It's you know, like that game didn't decide anything about standing. But for me, it's always to better to win than finish season on opposite way. From this moment, we start thinking about Juventus, about playoff, and we already forget that game against Žalgiris. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, nors rungtynės niekur nelėmė turnyro lentelėje, bet visada yra geriau laimėti negu pralaimėti, o nuo dabar jau pradedame galvoti apie ketvirtfinalio seriją su Juventus komanda. Kodėl taip skiriasi dvi rungtynės pusės? Pirma buvo labai bloga, antra labai gera. Coach, how do you think why the first half of the game and the second half of the game were so different? We were, from some reason, we were so tight in first half in offense. Made too many turnovers. We had just 6 assists. We didn't ball wasn't going on offense like fluently. In defensively, one example that I mean, we made 10 or 11 fouls in first half. They shoot 16 free throws, so it's every our foul was 2 free throws. So it was lack of focus and. But at the end, like we showed that we can play basketball. Treneris buvo paklaustas, kodėl taip skiriasi žaidimas pirmoje ir antroje rungtynių pusėse. Treneris sakė, kad pirmoje rungtynių pusėje turėjome problemų puolime, darėme daug klaidų, atlikom tik 6 rezultatyvius perdavimus, vietomis trūko susikaupimo, bet pabaigoje, rungtynių pabaigoje parodėme, kad galime žaisti krepšinį. If you will play against Žalgiris in the semi-final of the league, how do you think how much this win could be important, you know, psychologically for the players? Honestly, I don't think about that game. I'm not afraid, but I very respect Juventus team, and for us, just Juventus in our minds, you know. So, if we win against Juventus, if we advance in semi-finals, yes, we can talk. Treneris buvo paklaustas, ar šį pergalę gali pridėti pasitikėjimo žaidėjams pusfinalį, jeigu tektų žaisti su Žalgiriu. Treneris sakė, jog nuoširdžiai dar negalvoja apie pusfinalį, pirmiausia galvoja apie seriją su Juventus, nebijome Juventus, bet gerbėme juos ir jeigu laimėsime, tada galėsim kalbėti apie tai, kas laukia pusfinalį. O kuo pavojinga Juventus komanda? What are the main, you know, strengths of a Juventus team? First of all, they are very, how to say, unpredictable offensively. All those guards, they have points in their hands. We must stop their transition, and you know, we must be solid on playoff level. So they have experienced player, Gecevičius, Matulis, Lynch was, I think, Euroleague player. So for sure they have quality, and we must give our best. Treneris buvo paklaustas apie Juventus komandą ir jos stiprybės. Treneris atsakė, jog Juventus yra labai nenuspėjama komanda gynyboje. Turime stabdyti jų žaidimo tranzicijoje ir treneris sakė, jog na, jo komanda turi rodyti atkrintamųjų susikaupimą. Nežinojom, kad šitos rungtynės nieko nelems. Ar tokios gavosi rungtynės ir iš jų, ir iš mūsų pusės kaip ir nereikšmingos. Nenorėčiau per daug net jas išsiplėsti. Mes žiūrėjom savo tikslų, dalinom minutės, bandėm laimėti, aišku, bet bandėm išdalinti minutės, bandėm žaisti didelę rotaciją ir kažkiek įvyko ir katės pelės žaidimas, kadangi su Lietkabeliu didelė tikimybė, kad sutiksim kituose etapuose, taip kad tokios rungtynės ir gavusi. O kokias priežastis, kad antra pusė jums buvo daug blogesnė negu pirma, va, tarkim, ketvirtam kelny praleido ten 33 taškų? Manau, ta atkarpa ypatingai ketvirtam kelny, kai iš pliuso perėmė minusą. Ir nesinorėjau mesti tų žaidėjų, kurie geriau žaidė tą dieną, norėjau dalinti minutes ir bandėm laimėti tai žaidėjus, kuriais bandėm ir pralaimėjom rungtynės. O kas nudžiugino ir nuvylė iš jaunimo, iš tų atsarginių žaidėjų, ne pagrindinių šiandien? Na, Tairio Kauno grįžimas, gal net per daug minučių, bet stengiamės reguliuoti jo minutės.
Krivas jaunas žaidėjas, pirmas išimės labai geras, antras šiek tiek prastesnis, na, bet žiūrėjom savo tikslų ir mėliau būtumėm pasirinkę, žinant, kad kokios nereikšmingos rungtynės treniruočių dieną. O ar nėra šiokio tokio pavojaus, jeigu žaisit pusfinalį, kad panevėžiečiai dabar taip įgys gal daugiau pasitikėjimo savo jėgomis, kad gali nugalėti Žalgirį, nors ir nežaidė pagrindiniai žaidėjai, taupė ten kitus. Nėra tokio pavojaus. Pirmą dar abiem komandom reikia nueiti iki pusfinalio, o visą antrą bus kita istorija, kitos rungtynės. O tie žaidėjai, kurie nebuvo registruoti, Šmitas, Tayloras, jiems nieko nenutiko, tiesiog polis jiems. Taip, neturi, jie netrumuoti, tiesiog pataupim juos prieš lemiamas kovas.